Sveiki. Šiandien apžvelgsime dar vieną traktorių, tai yra 6 serijos 6165 RC Shift modelį. RC Shift būtent nusako pavarų dėžės tipą ir kabinos įrangą. RC Shift reiškia, kad šiame traktoriuje yra robotizuota Power Shift pavarų dėžė. Priekinėje traktoriaus dalyje matome, jog šitas traktorius yra komplektuotas su priekinė pagaba, priekiniu darbiniu ir kairėje pusėje matomas Zauter priekinės pakabos valdymo blokas. Šis blokas sumontuotas pagal specialų kliento užsakymą ir jis suteikia maksimalias priekinės pakabos valdymo galimybes. Tai yra priekinės pakabos amortizacija, pozicinis valdymas, plaukiantis režimas ir viskas paprastai valdoma iš kabinos keleto jutiklių pasukimu. Taip pat dar viena šio traktoriaus ypatybė yra, kad jis sukomplektuotas su priekinė ir su galinė hidraulinė centrinė traukė. Priekyje šis traktorius turi dvi hidroporas. Taip pat matome, kad kapote sumontuotos darbo šviesos yra Deutsche Fahr reklaminis simbolis. Žiūrint dar aukščiau, ant kabinos stogo matosi laikiklis automatinio vairavimo antenai. Antena šiuo metu dar nėra sumontuota, tai bus atlikta prieš pristatant traktorių klientui, bet realiai tai reiškia, kad šis traktorius turės 30, 15 arba 2 cm paklaidos automatinį vairavimą. Taigi, keliaujam toliau aplink traktorių. Senesni Deutsche Fahr prekės ženklo ir technikos mėgėjai gali pastebėti, jog šiame modelyje jau kardinaliai skiriasi priekinio tilto amortizacijos sistema. Ji buvo pakeista, norint dar labiau pagerinti komfortišką važiavimą ir traktoriaus patikimumą. Taigi, kaip ir dauguma Deutsche Fahr traktorių, šis traktorius taip pat turi pasukamas purvasaugis, įrankių dėžę susidėti įrankiams, na ir kitus patogius ir techninius dalykus. Tokius kaip masės išjungėjas patogioj vietoj tarp laiptelių, taip pat jeigu jau taip nutinka, kad baigėsi kuras darbo metu, galim užsipilt ir pasipumpuot rankiniu būdu. Na ir čia pat slepiasi kuro pirminis nusodintuvas su pašildymo elementu, kuris reikalingas dirbant atšiaurios žiemos sąlygomis, kaip oro temperatūra yra minus 20, minus 30 laipsnių. Arba minus 10, jeigu važiuojam vasariniu kuru. Ką mes matom gale? Ant galinio sparno, tiksliau ant abiejų, tiek kairės, tiek dešinės pusės galinių sparnų, matom 5 mygtukus. Geltono mygtuko pagalba mes galim paleisti arba sustabdyti galinį darbinį veleną. Žalių mygtukų pagalba galim kilnot galinį keltuvą. Ir yra du mėlyni mygtukai. Iš šiuo atveju, kadangi traktorius turi hidraulinę centrinę traukę, idealu šiais mėlynais mygtukais valdyti būtent ją. Kadangi, kaip vėliau pamatysite, šis traktorius turi gausią kabinos įrangą ir taip pat ir 12 solių i-monitorių, i-monitoriaus pagalba mes galim perprogramuoti, kurią porą, kurią iš hidraulinių porų valdysime šiais mygtukais. Taigi, vaizdas iš galo. Turime prikabinimo siją, turime obolį beigeliuose ir turime automatinį kablį. Realiai prikabinimo sistema esanti traktoriaus gale priekaboms gali skirtis priklausomai nuo jūsų poreikio. Galiniai šlaunys 3 kategorijos, galinė pakaba kelia 9 tonas 200 kg. Todėl pakels praktiškai kiekvieną padargą, kuris pagal savo dydį ir masę yra tinkamas naudoti su tokios galios ir dydžio traktoriumi.
Iš savo patirties galiu pasakyti, kad dar nei vienas klientas nesiskundė, kad Deutsch Fahr 6 serijos traktoriaus galinė pakaba yra per silpna, kad nepakelia plūgo, skutiko ar kito sunkaus padargo. Taigi, žvelgiam toliau. Šis traktorius turi 4 hidroporas gale. 2 kairėje traktoriaus pusėje, 2 dešinėje. Taip pat, pagal esančias rozetės, galiu pasakyti, kad traktorius turi įsiobą sistemą ir taip pat kintamo debito hidraulinį siurblį. Kintamo debito siurblys gali būti 120 arba 160 litrų per minutę. Čia vėl priklauso nuo jūsų poreikio. Ir ši dalis su 4 movomis vadinama Power Beyond. Mėlynos movos yra laisvi grįžtami tiesiai į baką, didesniai movai, mažesniai. Raudona yra tepalo tiesioginis padavimas nuo hidrosiurblio ir juoda valdymo linija, vadinama LS linija. Taigi, po kapotu matome 6,1 litro darbo tūrio Deutz AG vokišką variklį. Šis variklis montuojamas į traktorius nuo 6155 iki 7 serijos 7250. Žinoma, priekyje yra visas radiatorių blokas. Deutsch Fahr gamintojas tikrai apgalvotai sukonstravo šį bloką, žiūrint iš valymo ir aptarnavimo pusės. Patraukus priekyje esančią rankenėlę, blokas atsidaro, išsiskleidžia ir galima nesunkiai prieiti tiek prie vieno, tiek prie kito radiatoriaus, pravalyt, prasipūst, susirinkt ir tęsti darbus. Čia stovi oro filtras, taip pat labai geras ir lengvas prieimas, kai reikia aptarnauti, prasivalyti. Na ir šitoj traktoriaus pusėje stovi turbina ir tepalo lygio matuoklį. Kogi daugiau reikia? Svarbu, kad būtų didelė turbina ir kad būtų tepalo. O daugiau spaudžiam gazą ir važiuojam. Ok, sekantis žingsnis. Lipam į kabiną, pažiūrėsim, kas ten slepiasi. Ok, patogi keleivio sėdynė. Ir vairuotojo darbo vieta. Matom 12 colių AI monitorių, porankį, keletą rankenų ir bendrą vaizdą iš kabinos. Matomumas yra tikrai geras. Na ką, atėjo metas užsivesti šitą traktorių. Paklausysim, kaip dirba. Taip. Prietaisų skydas nušvito įvairiom spalvom. Matome variklio apsukas, traktoriaus greitį. Na, o prietaisų skydelio centras yra borto kompiuteris. Čia galime ne tik stebėti kai kurios traktoriaus parametrus, bet taip pat ir susivesti informaciją, kad pavyzdžiui skaičiuotų kuro sąnaudas apdirbtam plotui, hektarui, valandai ir taip toliau. Užsikrovus AI monitoriui matome perspėjimą, kad dėl automatinio vairavimo, kad negalima šios funkcijos naudoti kelyje. Na ir traktoriaus valdymas. Variklio bei dėžės funkcijos, galinio keltuvo nustatymai, hidraulikos nustatymai, galulaukių sistema, monitorius pyksta, kad nėra uždėta automatinio vairavimo antenos, programuojami mygtukai, čia galime pasirinkti kokią funkciją
jie atlikinės. Informacija apie traktoriaus programinę įrangą ir nustatymai, kaip pavyzdžiui keletas operatorių. Taip pat vieno mygtuko paspaudimu galime išsididinti langą ir naudoti automatinio vairavimo sistemą arba įsiobas funkcijas. Įsiobas terminalas dabar neaktyvus, kadangi nėra prikabintas joks padargas. Taigi, ką dar matome šiame traktoriuje? Yra radija, yra klimatronikas, yra darbinių šviesų displėjus ir yra gamykliškai paruošta vieta montuoti raciją. Taigi, noriu šiek tiek plačiau papasakoti apie šio traktoriaus pavarų dėžę bei jos valdymo ypatumus. Tai pavarų dėžė yra robotizuota Power Shift transmisija. Ši transmisija turi keletą važiavimo režimų. Tai yra rankiniai, kur viską junginėja operatorius, pusiau automatinį, kuris yra dabar įjungtas, tai rodo va čia, semi-auto. Tai reiškia, kad puseles junginės traktorius, o pavaras junginėsiu aš. Yra automatinis lauko režimas. Tai šiuo atveju junginėja robotas tiek bėgius, tiek puseles. Tik yra tam tikri ribojimai ir yra pilnai automatinis kelio režimas. Čia viską daro robotas ir niekas nieko neriboja. Taip pat skydelyje dega Stop and Go užrašas. Stop and Go tai yra ta pati sistema kaip ir 5 serijos traktoriuje, kurią aktyvavus ir stabdant traktorių nereikia naudoti sankabos pedalo. Tik paspaudus stabdį yra aktyvuojama ir sankaba. Iš papildomos įrangos čia matome priekinės pakabos valdymo bloką, kuris suteikia tokį pat funkcionalumą kaip ir galiniai pakabai. Kaip ir minėjau anksčiau, čia buvo specialus kliento užsakymas. Taigi, čia buvo šiek tiek informacijos apie 6 serijos 6165 RC Shift traktorių. Jeigu norite sužinoti daugiau, pamatyti, pačiupinėti, mielai lauksime atvykstant į vieną iš mūsų padalinių, kur džiaugsiuosi ne tik galėdamas plačiau papasakoti apie techniką, bet ir duoti pavairuoti, pasimėginti, prisimatuoti. Iki kitų susitikimų.